Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Darbo eterį jungiamės ir mes, Karolis Tiškevičius ir Vaidas Čeponis. Sveikinamės iš Žalgirio arenos rungtynės, kurias pristato Antėja. Jis terenka po 6 naudingumo balus. Čia yra Dičevičiaus taškai. Manau, kad Lipkevičius turėjo kivaizdžią ir iš viršaus subirėjusi. Galaidzakis arčiau krepšio atakuoja Mantą Kalnietį. Čiošas Nymau! Labai agresyvi gynyba, labai agresyvus Maldūno stepautas. Strėlniekas dar kartą laisvas, dar 3 taškai. Taip, lygos centrų ir tuo pačiu naudingas ginantis. Dėl to jo gali spausti gynėjus, o čia Marekas Blaževičius. Tai trečias Maldūno bandymas iš 3 taškų zonos šį sezoną. Janis Strėlniekas įklijuoja 3 tritaškas. Dragičius ir vėl laisvas. Taileris Kevino, šiaip daug erdvių. Jau reikia galvoti apie metimą. Ir iš 3 taškų zonos trečias kartas. Be Oreliko tritaškių metimų sunku. Panevėžiečiams. Neatsargus Kalniečio perdavimas. Greitas Lietkabelio išpolis, Kalaidzakio taškai. Pirmavo Lietkabelis 6-0. Bet tada paprašė pertraukėlės. Dobsas ir viskas pasikeitė. O čia keičiasi. Jau kalbėjom, komanda skiria tik 6 taškai. Ir mes panašiai. Ir Milaktis. Va irgi Milaktis nemėtis pro šalį. Margiris 11. Relniekas, ketvirtasis tritaškis šios dienos rungtynėse, kurį šiek tiek pati. Vėl keičia gynybos sistemą panevėžiečiai, aikštės gynyba, bet vėluojama prie Ulanovo. Ir jų yra, gal žalgiriečiai atsipalaiduos, bet ne velnio. Aha, jau atsipalaidavo. Kamuolį panevėžiečiam. Ir čia. Maitis ir Taileris Kevinau. Berzinis iš 3 taškų zonos, taiklus metimas, Latvis gali pataikyti šiandien. Lėkštas, perima kamuolį, pabėga Graikas ir iš viršaus 70. Kojų darbas, Strėlniekas atšoko. Neįtikėtina, griebėsi už galvos. Ulanovui, Ulanovo, koks perdavimas Orlo Dragičiui. Vertas Lietkabelis būtų sumažinti bent jau skirtumą, nes laikėsi atrodyti solidžiau, nei kad dabar rodo galutinis rezultatas 84-70. Solidžiau ar ne, nugalėtojas aiškus ir klausimų.